Paskelbtos tyrimo išvados dėl pavasarį uoste nuskendusio vilkiko Barta. Per incidentą tuomet žuvo du žmonės. Specialistai nustatė, jog vilkikas krovininį laivą bandė tempti jiems abiems plaukiant nesaugiu greičiu. Neatsargus vilkiko Barta kapitono elgesys turėjo didžiausią įtaką įvykusiai tragedijai, kurios metu žuvo du žmonės, taip teigia Lietuvos saugios laivybos administracijos specialistai bei uostininkai. Priminsime, jog dideliam krovininiam laivui Magdalenai prisišvartuoti Klaipėdos uoste padėti bandęs vilkikas Barta nuskendo šių metų pavasarį. Pagrindinė priežastimi, dėl kurios įvyko nelaimė, specialistai vadina pasirinktą nesaugų greitį, kuriuo operacijos metu plaukė tiek vilkikas, tiek krovininis laivas. Nustatyta buvo, kad laivas plaukė. Ir operacija buvo atliekama nesaugiu greičiu, tai yra nesilaikant darbo saugos taisyklių, kurios numato, kad laivo greitis turi būti sumažintas velklinio paėmimo metu iki eigos, minimalios eigos užtikrinančios laivo valdymą. Tas nebuvo padaryta, tai pagrindinė priežastis. Uosto akvatorijoje laivai gali plaukti nedidesniu kaip 6 mazgų greičiu, išskyrus tos atvejus, kai blogos oro sąlygos verčia kapitonus padidinti greitį. Yra išsaugotas garso įrašas, kuriame girdimas vilkiko Barta kapitono ir locmano buvusio krovininėme laive Magdalena pokalbis. Dėl Magdalenos, tai laivas plaukia 6 mazgų greičiu ir tuo greičiu plaukiant locmanas vilkiko paklausė, ar galės prieiti ir paimti vilkimo lyną. Tai vilkiko kapitonas įsitikinęs savo galimybėmis bandė prieiti, paimti vilkimo lyną. Būtent per didelis vilkiko Barta kapitono pasitikėjimas savimi, situacijos neįvertinimas ir lėmė tai, jeigu atsitiko nelaimė, sako uostininkai. Ir priminė, jog nuskendusio laivo kapitonas galėjo paprašyti krovininėme laive buvusio locmano sumažinti laivo greitį. Jei tai būtų padaryta, savo ruoštu lėčiau būtų turėjęs plaukti ir vilkikas Barta. Beje, Lietuvos saugios laivybos administracijos specialistai nustatė, jog įvykusiai nelaimiai įtakos turėjo ir tai, kad vilkikas Barta nėra tinkamai pritaikytas atlikinėti tokias operacijas, kokia buvo bandoma atlikti lemtingą šių metų pavasarį. Įvairių vilkikų yra uoste, sakykime taip, kurie turi ir aplink matomumą visiškai užtikrinantį, yra tokių, kaip sakykime, ir Barta, kurio matomumas iš vairinės nėra visiškai užtikrintas. Todėl tokie vilkikai tokių veiksmų iš tikrųjų neturėtų atlikinėti. Išlyga tokiems laivams galėtų būti padidintas laivų įgulos skaičius, užtikrinanti saugiai laivybai reikalingą matomumą. Pasak uostininkų, panašaus tipo laivų į vilkiką Barta Klaipėdos uoste dar yra ir jie toliau dirba savo darbą.